Nu ką, svarbiausia, kad laimėjom. Įsirašėm turnyriniai lenteliai pergalę. O daugiau tai viskas buvo tik blogai, sakau. Praktiškai yra tas pats kaip pralaimėjimas. Žaidimas buvo labai blogas iš visų pusių. Nebuvo užsivedimo, nebuvo galvos, nebuvo išpildymo. Buvo tik slankiojimas aikštelėje ir laukdamas ir laukimas, kaip sakant, rungtynių pabaigos. Panevėžys irgi, kiek suprantu, turbūt nelabai bus patenkinti savo žaidimu, bet tai yra vienintelė priežastis, kodėl mes laimėjom. Varžovas žaidė dar blogiau, galvoju, ir turi mažiau talento negu mes. Taip kad labai liūdnas vakaras Žalgiriui. Nežinau. Gavo traumą. Daugiau žaisti negalėjo. Jau kaip jau sakiau, viskas nepavyko. Ne, paprasčiausiai pažiūrėjau rezultatą, dar kaip ir nebuvo tikslo, galėjau imti jos, galėjau neimti. Aš galvoju, čia mūsų blogo žaidimo rezultatas, absoliučiaus kamulio nejudėjimo, kai kurių žaidėjų, ypač įžaidėjų, nesukūrimo situacijos ir, aišku, varžovas irgi nepėšęs prisideda prie to. Nu, progresas jo yra stulbinantis, kaip sakyt, kiekvieno žmogaus, kuris tikrai labai atsiduoda. Jisai man labai primena Broką ir Luką Lekavičius, sakau, tikrai jisai, jo darbo etika nesikeičia su tuo, ar pradžioj sezono jam sekėsi, ar nesisekė, ar treneris duoda žaist 20 minučių, ar 10, jisai yra mūsų naudingiausias žaidėjas, netgi LKL'as, ką jisai parodo, kad jisai turi tą didžiulį užsivedimo faktorių ir jisai užsiveda kiekvienom rungtynėm. Aišku, jiem reikia mažinti žaidybinės klaidas, psichologinės klaidas, kurių jis dar padaro daug, bet jis yra jaunas ir tikrai, sakau, eina į priekį, o kas maloniausia, tai yra jo darbo etika, žmogiškumas ir tas atsidavimas savo darbui. Nežinau, čia reikia jo klausti, jisai pratėsė kontraktą, ne aš. Taip kad tikiuosi jam gerai su naujų kontraktų. Mums gerai. Galvojam kažką, bet iš pradžių reikia užsitikrinti pirmą vietą ir, sakau, dar svarbiau apart pirmos vietos yra pasiruošimas ketvirtų ir kokioj mes būsenoje ateisim į ketvirtą. Prieš pat seriją su Olympiakosu sužaidėm dvi labai geras rungtynės, tiek prieš Neptūną, tiek prieš didžiąją rungtynių dalį prieš Lietuvos rytą ir tai mane nuteikė optimistiškai ir aš noriu su panašiom idėjom eiti į ketvirtą, nes treniruotis daug nėra laiko dėl mūsų tvarkaraščio. Tai vėlgi sakau, kad šiandien buvo didžiulis žingsnis atgal tam mentaliteto klausime ir taip toliau. Nu, viskas visada idealiai nebus, aišku, kad maišo, tačiau traumos yra mūsų profesijos dalis. Gerai, ačiū. Noriu pasveikinti varžovus su pergale. Manau, kad rungtynės buvo įdomios žiūrovams ir pasižymėjo kovingumu ir gražių krepšinis, kaip buvo aikštelėje, buvo gražus krepšinis. Na, Žalgiris šiai dienai yra stipriausia Lietuvos komanda ir tą parodė šiandieną aikštelėje. Norim palinkėti Žalgiriui ko didžiausios sėkmės finalo ketvirtį, labai už juos sirgsim ir tikėkime, kad mus nudžiugins. Ne, aš nemanau, kad mes žaidėm blogai, aš manau, kad mes turėjom tokį vieną atkarpa, kai Žalgiris labai aktyviai dengėsi, mes negalėjom įmesti taškų, bet nereik pamiršti, prieš ką mes žaidėm.
Ir aš manau, kad aš negaliu pasakyti, kad mūsų žaidėjai žaidė blogai, kad nesistengė, kad nuleido rankas. Aš galbūt net norėčiau pagirti, kad mes prie minus 14 nenuvažiavom į visišką apačią. O kad radom jėgų dar užbaigti tas rungtynes garbingai. Esam jau sudarę pasirengimo planą ir stengsimės susigražinti jėgą, stengsimės pasiruošti tinkamai tuom atkrintamosioms varžyboms. Na, tai yra patyręs krepšininkas, kuris yra, reiškia, žino, kaip žaisti krepšinį. Labai profesionaliai atsineša į savo darbą. Prisižiūri labai ir tikrai jisai yra kaip kapitonas, jisai atlieka labai didelį darbą aikštelėje ir rūbinėje yra žmogus aplink, kurį sukasi visas gyvenimas ir manau, kad jis patvirtina tą kapitono vardą. Matote, na, visada visi mes esam žmonės ar aš tą toleruoju, netoleruoju, bet tai yra žmogiška, žmogiška yra pasitaupyti, patingėti ir nesusikaupti, ypatingai, kai žinai, kad tos rungtynės nėra gyvenk arba mirk. Ir aš tikiuosi, kad mes tą blogą periodą vis tik išgyvenom, skausmingai išgyvenom ir pykomės, ir taikėmės, ir vėl pykomės, ir kažkaip išgyvenom. Aš pasitikiu savo komandą ir tikiu, kad mes deramai žaisime atkrintamuose varžybose. Na, nežinau, čia turbūt reikia daugiau gal klausti gal Šarūno, nes gal jisai davė tokius, reiškia, nurodymus galbūt. Galbūt jie sprendė savo visai kitas užduotis, ruošdamiesi finalo ketvertui. Aš labai suprantu, kad Žalgiriui tokios rungtynės irgi yra, jiems labai sunku yra susikaupti, kada visos mintis, nusiteikimas yra visai kitoj vietoj. Tai, kad sakau, mes galim tik jiems palinkėti sėkmės. Jeigu mes prisidėjome prie jų pasirengimo, nors šiek tiek, tai mes labai patenkinti. Nes mes visi sergam už Žalgirį. Na, visi mes esam profesionalai. Aišku, ten džiaugsmų didelių nėra, bet mes esam profesionalai. Ir mes į tą žiūrim, kaip sakyt, filosofiškai. Toks yra sportas. Kaip sakė vienas filosofas, kad kiekviena pergalė tai yra mažas žingsnis į pralaimėjimą. Taip kad tikėkime, kad mūsų pralaimėjimai bus žingsnis į pergalę. Pergalės. Ačiū Jums visiems ir iki pasimatymo.